Vediamo la pronuncia del professore. Prende la parola il professor Jonas Juszkiewicz. Giusto? Labas vakaras. Visų pirma, noriu pasinaudoti progą ir išreikšti savo gilią pagarbą profesoriui Falki, profesoriui Bonomo, kurio čia nėra, su kuriais likimas lėmė, suvedė ir man teko būti jų mokiniu ir aš labai dėkoju. Ir aš labai dėkoju už jų didžiulį indėlį formuojant mane kaip asmenybę, kaip teisininką, kaip žmogų. Dabar mano tema yra sąžinės laisvė, bet aš šiame pranešime labiau susiaurinsiu, tai bus teisė į sąžinės prieštaravimą. Tema šiam pranešimui brendo nuo praėjusių metų gruodžio mėnesio, kai ES pagrindinių teisių nepriklausomų ekspertų tinklas paskelbė savo nuomonę sąžinės laisvė ir konkordatai tarp ES šalių ir Šventojo Sosto, privertusią pagūžčioti pečiais daugelį teisininkų savo srities profesionalų. Šio dokumento išvada buvo sekanti. Dabartiniu metu svarstomas tarp Slovakijos Respublikos ir Šventojo Sosto sutarties projektas dėl sąžinės laisvės gali paskatinti valstybę pažeisti savo įsipareigojimus Tarptautinio pilietinių ir politinių laisvių pakto, Tarptautinio ekonominių ir socialinių ir kultūrinių teisių pakto bei konvencijos dėl visų diskriminacijos formų prieš moteris panaikinimo atžvilgiu. Pagūžčioti pečiais buvo dėl ko. Pirma, minėta ekspertų tinklą įsteigė Europos komisija Europos parlamento prašymų 2002 metais su tikslu, kad būtų stebima pagrindinių teisių būklė ES ir jos narėse, remiantis Europos pagrindinių teisių chartiją. Tinkle kiekviena šalį atstovauja po vieną nepriklausomą ekspertą kabutėse. Tai yra, jis neskiriamas valstybės institucijų, bet pats tinklas atsirenka tuos ekspertus. Ekspertų tinklas rengia reguliarias ataskaitas dėl pagrindinių laisvių būklės šalyse narėse ir sąjungoje, o taip pat pateikia nuomonės dėl specifinių klausimų susijusių su pagrindinių teisių apsauga Europos Sąjungoje. Šie dokumentai yra pateikiami ES institucijoms, nors jų rekomendacijos ir išvados nėra šioms institucijoms privalomos. Antra, dėl ko buvo verta pagūžčioti pečiais, tai kad aukščiau paminėtos nuomonės savo išvados profesinių teisinių požiūrių yra abejotinos, netgi pritemptos prie ideologinio kurpalio, kurių teisinis turinys, bent jau žvelgiant iš tarptautinės teisės ar Europos teisės požiūrių, yra tuščias. Tai būtent labiausiai neramina, nes ES patariamasis organas dėl savo prestižinės vietos pats savaime suponuotų, kad jo sudėtis ir jo dokumentai pasižymė itin aukštą ir nešališką kvalifikaciją. Teisininkų nesusijusių tiesiogiai su žmogaus teisių problematika bendruomenė, o jau nekalbant apie plačiąją visuomenę, gali priimti šios nuomonės išvadas besąlygiškai, nes profesinis pasitikėjimas kolegomis, ypač jeigu yra kolegialus organas, tai yra vienas iš teisininko deontologijos principų. Dabar trumpai norėčiau priminti faktinės aplinkybės šito dokumento. 2005 metais Liepos 11 dieną Europos komisija Europos parlamento prašymų užklausė šito tinklo dėl nuomonės pateikimo apie sąžinės laisvės klauzulę pateikta esamuose ir būsimuose sutartyse tarp ES šalių ir Šventojo Sosto. Europos komisija iškėlė 3 klausimus, į kuriuos turėjo atsakyti tie nepriklausomi ekspertai. Pirmas, ar tokios sutartys turi aukštesnį rangą už nacionalinės teisės aktus?
Antras, ar tokie susitarimai gali prieštarauti pagrindinėms teisėms ir ES teisei? Ir trečia, kokiu būdu šios sutartys sukelia teisinės pasekmes ir kaip šios sutartys gali būti nutraukiamos. Pagrindą tokiam užklausimui suteikė Slovakijoje svarstomas sutarties tarp šios valstybės ir Šventojo Sosto dėl sąžinės laisvės projektas. Ypač kai kurių europarlamentarų pasipiktinimą sukėlė kai kurios šios sutarties nuostatos, tai yra sąžinės laisvės realizavimo išplėtimas į kai kuriuos veiksmus sveikatos priežiūros srityje. Tai yra kaip abortas, dirbtinis apvaisinimas, eksperimentai su žmogaus embrionais, eutanazija, klonavimas, sterilizacija ir kontracepcija. O taip pat sukėlė pasipiktinimą ir tai, kad valstybė įsipareigoja neįpareigoti katalikų bažnyčios įsteigtų sveikatos priežiūros įstaigų ar kitų organizacijų teikti tokias paslaugas, apie kurias mes paminėjome aukščiau. Taigi dabar būtų ir svarbu panagrinėti sąžinės laisvės ir būtent teisės į sąžinę prieštaravimą vietą, kaip pagrindinės teisės vietą Europos pagrindinių teisių sistemoje. Terminas pagrindinės teisės, kurio Europos bendrijos steigimo sutartyje nebuvo, lygiai taip pat kaip ir nebuvo Europos bendrijos kompetencijos žmogaus teisų srityje, ES teisėje atsirado Europos teisingumo teismo jurisprudencijos pagalba. Teismas siekė suteikti ES teisei viršenybę bet kuriomis aplinkybėmis, tame tarpe ir pagrindinių teisių, kuri paprastai yra garantuojama nacionalinių valstybių konstitucijų pagalba. ES taryba Kiolne 1999 metais pabrėžė, kad dabartinėje sąjungos vystymosi stadijoje, ypač po Maastrichto ir Amsterdamo sutarčių priėmimo, išplėstos ES kompetencijos, siekiant kompensuoti taip vadinamą sąjungos demokratijos deficitą, vis dėlto reikalinga priimti pagrindinių teisių chartiją, siekiant pabrėžti jų ypatingą svarbą, kad jos būtų pastebimos piliečių ir kad ugdytų sąjungos piliečių teisinį sąmoningumą. 2000 metais Nicoje buvo paskelbta ES pagrindinių teisių chartija. Jinai buvo publikuota oficialiame ES leidinyje kaip tarpvyriausybinis susitarimas. Šis ES veiksmas buvo daugiau politinis negu teisinis. Europos konvento nariai, kurie kūrė šią chartiją, yra pabrėžę, kad tai yra vis dėlto minkštosios teisės dokumentas. Bent iki tol, kol ES taryba nenuspręs, kad ją reikia ratifikuoti. Ir konvento nariai buvo įsitikinę, kad reikia įsipareigoti formuluoti chartiją tokiu būdu, kad ji bet kuriuo momentu galėtų būti inkorporuota į ES sutartis. Ar kitokiu būdu galėtų būti teisiškai pareigojanti. Į chartiją buvo įtrauktos teisės, kurios yra suformuluotos Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių konvencijoje. Taip pat įtrauktos nuostatos iš Europos socialinės chartijos ir Europos darbuotojų pagrindinių socialinių teisių chartijos. Mūsų nagrinėjamos temos kontekste reikėtų pabrėžti, kad konvento nariai siekdami išvengti potencialių teisėjų galimų prieštaravimų, interpretuojant Europos žmogaus teisų konvencijos įtvirtintas teises, šias teises suformulavo identiškai, kaip jos formuluojamos konvencijoje. Tačiau reikia pažymėti, kad chartija savo apimtimi toli gražu nėra Europos žmogaus teisų konvencijos kopija tiksli. Į chartiją buvo perkeltos ir papildytos kai kuriomis kitomis nuostatomis, kaip pavyzdžiui, šalia vergijos draudimo buvo įtrauktas prekybos žmonėmis draudimas ir, kas mums svarbiausia, teisė į sąžinės prieštaravimą.
Dabar teisė į sąžinės prieštaravimą yra kildintina išminties, sąžinės ir religijos laisvės, įtvirtintos Visuotinės žmogaus teisų deklaracijos 18 straipsnėje, Tarptautiniame pilietinių ir politinių teisų pakte bei Europos žmogaus teisų ir pagrindinių laisvių konvencijoje. Nustato, kad kiekvienas žmogus turi teisę į minties, sąžinės ir religijos laisvę. Jinai apima ne tik vidinę manifestaciją, bet ir išorinę manifestaciją, tai yra skelbti religiją ir tikėjimą tiek vienam, tiek kartu su visais viešai ar privačiai, mokant, praktikuojant, laikant pamaldas bei atliekant apeigas. Šis išorinės manifestacijos aspektas, vidinės manifestacijos aspektas, jis yra absoliutus, kai tuo tarpu išorinės manifestacijos aspektas, jam yra nustatomi apribojimai. Jinai gali būti ribojama tiek, kiek yra nustatęs įstatymas ir kiek tai būtina demokratinėje visuomenėje jos apsaugos interesams, viešai tvarkai, žmonių sveikatai ar moraliai, arba kitų asmenų ir teisėms ir laisvėms saugoti. Dabartiniu metu žmogaus teisų doktrinoje galima išskirti kelias pagrindinės sritis, kuriuose vykdant kokią nors veiklą galima būtų remti sąžinės prieštaravimu. Tai pirma būtų privaloma karo tarnyba, antra būtų santuokų registravimas, kai vienas ar abu sutuoktiniai yra išsiskyrę, trečia tos pačios lyties asmenų santuokos ar partnerystės registravimas, tame tarpe ir santuokos ar partnerystės registravimas su asmeniu, kuris yra pakeitęs lytį. Kai kurie veiksmai sveikatos priežiūros srityje, kaip abortas, dirbtinis apvaisinimas, kontracepcija, eutanazija ir padėjimas nusižudyti. Europos žmogaus teisų konvencijos institucijos iki šiol vengia interpretuoti teisę į sąžinės prieštaravimą kaip sudėtinę Europos žmogaus teisų konvencijos teisų katalogo dalį. Ypatingai to pasižymėjo Europos žmogaus teisų komisija, kuri atsisakė pripažinti konvencijos 9 straipsnio, kuris atrodytų labiausiai tinkamas pažeidimus, kai buvo nagrinėjamas sąžinės prieštaravimas dėl karo tarnybos. Tačiau komisija visuomet tokio pobūdžio byloms taikė konvencijos 4 straipsnio nuostatą, kuri teigia, kad priverčiamuoju ar privalomuoju darbu nelaikoma jokia karo tarnyba ar tarnyba, kurios išreikalaujama iš asmenų atsisakančių nuo privalomos karo tarnybos dėl įsitikinimų vietoj karo tarnybos tose šalyse, kur toks atsisakymas yra pripažįstamas. Skirtingai nuo Europos žmogaus teisų konvencijos institucijų, žmogaus teisų komitetas Jungtinėse tautose, interpretuodamas teisę atsisakyti atlikti privalomą karo tarnybą, laikosi kitokio nusistatymo, kad ši teisė yra traktuojama kaip teisės į sąžinės prieštaravimą apimtimi. Nors Europos žmogaus teisų konvencijoje nėra aiškiai suformuluotos teisės į sąžinės prieštaravimą, pati konvencija neatmeta tokios teisės ir egzistuojanti tendencija valstybių teisės praktikoje leidžia teigti, kad tokia teisė faktiškai egzistuoja ir jos įteisinimo galimybės tarptautiniu mastu yra pakankamai realios. Tai iliustruoja anksčiau paminėtas faktas, kad į Europos pagrindinių laisvių Chartijos 10 straipsnį buvo įtraukta teisė ir į sąžinės prieštaravimą. Teisės į sąžinės prieštaravimą pripažinimas Europos pagrindinių teisių Chartijoje atspindi konstitucinės tradicijas ir nacionalinės įstatymų leidybos tendencijas. Ir šią teisę, susijęs su nacionalinės teisės ypatumais, leidžia nustatyti skirtingus kelius ir būdus, į kuriuos atsižvelgiant ši teisė gali būti realizuota. Jeigu mes kalbėtume apie konstitucinius tekstus, tai teisė į sąžinės prieštaravimą, būtent privalomos karo tarnybos kontekste, yra įtvirtinta Austrijos, Vokietijos, Ispanijos, Kipro, Nyderlandų, Portugalijos konstitucijose. Šalyse, kurių konstitucijose nėra tiesioginės nuorodos į sąžinės prieštaravimą privalomos karo tarnybos atžvilgiu, tokia teisė yra įtvirtinta konstitucinėje jurisprudencijoje arba daugumoje atvejų karo tarnybos įstatymuose.
Normos, kurios įtvirtina teisę į sąžinės prieštaravimą privalomos karo tarnybos atžvilgių, palaipsniui tampa atgyvenusiomis šalyse, kurios laikinai atsisako šauktinių tarnybos, ją pakeičiant karo profesionalų tarnybą. Kalbant apie teisės į sąžinės prieštaravimą intervenciją į kitas socialinės veiklos sritis, kurios pastaraisiais dešimtmečiais patyrė radikalias sekuliarizuotos socialinės mąstysenos transformacijas, kaip pavyzdžiui šeimos santykių, sveikatos priežiūros sritis, tai šiuo atžvilgiu ES mastu stebima didesnė įvairovė. Ši teisė yra įtvirtinama sektoriniuose teisės aktuose. Teisė į sąžinės prieštaravimą yra suteikta sveikatos priežiūros sistemos darbuotojams neatlikti abortų ir nebendrininkauti atliekant juos. Tai dažniausiai įtvirtina arba abortų įstatymai, kaip tai atsitinka Danijos, Italijos, Jungtinės karalystės teisėje, arba baudžiamieji įstatymai, kaip Austrijoje, Belgijoje, arba tiesiog sveikatos priežiūros sistemos įstatymai, kaip Kipre, Prancūzijoje, o kai kuriais atvejais konstitucinio teismo sprendimai, kaip Ispanijoje ar Vengrijoje. Ši teisė yra suteikta ir medikams dirbtinio apvaisinimo procedūrų atvejais, kaip Austrijoje, Italijoje, Jungtinėje karalystėje. Belgijoje taip pat teisė į sąžinės prieštaravimą yra garantuota medikams eutanazijos įstatymų kontekste. Kalbant apie sąžinės prieštaravimą šeimos santykių reguliavimo srityje, tai šis fenomenas yra palyginti naujas, atsiradęs su tos pačios lyties santuokų ir partnerysčių įstatymu. Kai kuriuose šalyse valstybės pareigūnai registruojantis civilinės būklės aktus gali atsisakyti dėl moralinių įsitikinimų registruoti tokias santuokas ar partnerystės, kaip yra Olandijoje. Šalyse, kuriuose egzistuoja valstybinė liuteronų bažnyčia, dvasininkai gali taip pat neregistruoti tokių santuokų, kaip ir neregistruoti santuokų, kai vienas iš sutuoktinių yra išsiskyręs. Čia Danijos būtų pavyzdys. Kaip specifinis atvejis yra pažymėtinas teisės į sąžinės prieštaravimą suteikimą anglikonų dvasininkams, sudarant santuokas, kai vienas iš sutuoktinių yra pakeitęs lytį. Kalbant apie teisės į sąžinės prieštaravimą legitimaciją, negalima nepaminėti specifinį šios teisės įtvirtinimo būdą tarptautinėmis dvišalinėmis sutartimis. Tai yra sutartimis tarp valstybės ir Šventojo Sosto, kuriuose yra pripažinta įtvirtinta sąžinės prieštaravimo klauzulė. Tokių konkordatų su sąžinės prieštaravimo klauzulėmis nėra daug ir jie visi yra susiję su dvasininkų karo tarnybos prievole, kaip Italijos, Latvijos ar Portugalijos sutartys su Šventuoju Sostu. Taigi šiomis sutartimis apibrėžiama šios teisės apsauga, jinai yra garantuojama tik katalikų dvasininkams. Pastaraisiais metais buvo parengtas, kaip ir minėjau, Slovakijos ir Šventojo Sosto sutarties dėl sąžinės laisvės projektas, kuri būtų pirmojo tokio pobūdžio sutartis Europos Sąjungos šalyje narėje. Teisės į sąžinės prieštaravimą apsauga pagal sutarties projektą yra garantuojama visiems katalikams tokiuose srityse kaip ginkluotose pajėgose, atliekant kai kurios veiksmus sveikatos priežiūros srityje, kaip abortas, kaip minėjau, dirbtinis apvaisinimas, eksperimentai su žmogaus embrionų, lytinėmis ląstelėmis, eutanazija, klonavimas, sterilizacija ir taip toliau. Taip pat, kaip minėjau, kad valstybė įsipareigoja katalikų bažnyčios įsteigtų sveikatos priežiūros įstaigų ar kitokių organizacijų neįpareigoti teikti tokias paslaugas. Pranešimo pradžioje paminėtas ES nepriklausomų ekspertų tinklas savo nuomonėje išreiškė savo susirūpinimą dėl paminėtų sutarties nuostatų galimos įtakos gauti tam tikras medicininės paslaugas, cituoju.
Ypač kai ši teisė konfliktuoja su moters teisėmis gauti kai kurias reprodukcinės medicinos paslaugas ir konsultacijas, nepatiriant jokios diskriminacijos. Ir dėl šių priežasčių sutarties projektas, vėl cituoju ekspertus, gali paskatinti valstybę pažeisti savo įsipareigojimus tarptautinių žmogaus teisų dokumentų atžvilgiu. Dabar diskutuojant su nepriklausomais ekspertais galima atkreipti kelis teisiškai svarbius momentus, kuriuos šie ekspertai yra sąmoningai nutylėję. Visų pirma, ekspertai taip ir neatsakė į Europos komisijos suformuluotą klausimą, ar tokios sutartys gali prieštarauti ES pagrindinėms teisėms. Antra, nors ir ekspertai nevartoja kontroversiško termino reprodukcinės teisės, kurio tarptautinė bendruomenė konvenciniuose tekstuose nepripažįsta, tačiau šie ekspertai ypatingai dažnai naudoja terminą reprodukcinė sveikata, reprodukcinės sveikatos paslaugos, reprodukcinės medicinos paslaugos. Šių terminų naudojimas ataskaitoje yra tikslingas, nes ES pagrindinių teisių chartijos 45 straipsnį jame yra įtvirtinta kiekvieno teisė į profilaktinę sveikatos priežiūrą ir teisė į gydymą nacionalinės teisės aktų ir praktikos nustatyta tvarka. Pats savaime terminas reprodukcinė sveikata gal ir nebūtų kaltas, tačiau po šiais terminais visais atvejais slepiasi aborto, kontracepcijos, o kai kuriais atvejais ir dirbtinio apvaisinimo paslaugos. Abortas ir kontracepcija medicinos logikos požiūriu negali būti įvardintos kaip sveikatos priežiūros paslaugos, nes jų paskirtis nėra gydyti moterį, nes nėštumas tai nėra liga. Nors abortas ir kontracepcija praktiškai konsolidavosi po reprodukcinės sveikatos terminologiją Pasaulio sveikatos organizacijos žodyne, vis tik nėštumas, ar jis būtų vadinamas nepageidaujamas nėštumas, nėra įtrauktas į tarptautinę ligų klasifikaciją. Taigi, kalbant apie abortą ir kontracepciją, jie nėra traktuojami kaip gydomosios ir profilaktinės paslaugos. Ir tokiu būdu minėtos paslaugos, reprodukcinės sveikatos paslaugos, jos negali patekti į chartijoje įtvirtintų teisių į profilaktinę sveikatos priežiūrą ir į gydymą veikimo sritį. Net jei ir abortas ar kontracepcija yra įteisinti nacionaliniais teisės aktais. Trečia, teisė į sąžinės prieštaravimą remiantis proporcingumo principu gali turėti tam tikrus apribojimus tais atvejais, kai jie būtini ir tikrai atitinka sąjungos pripažintus bendrus interesus arba reikalingi kitų teisėms ir laisvėms apsaugoti. Sąjungos pripažinti bendri interesai gali būti atsekami sąjungos sutartyse, Europos teisingumo teismo sprendimuose ir išvadose. Tačiau kol kas, kaip abortas ar kontracepcija, neturi tokio vertybinio rango statuso. Lygiai taip pat, jei nagrinėsime teisės į abortą ar kontracepciją statusą tarptautinėje ar ES teisėje, mes nerasime, kad šios teisės egzistuoja tarptautinėme žmogaus teisų kataloge, ką beje pripažįsta ir patys ekspertai savo ataskaitoje, nors toje pačioje vietoje jų nuomonė, kad teisė į abortą turi būti pripažįstama. Apibendrinant galima teigti, kad pastarasis ekspertų teiginys, kad teisė į abortą turi būti pripažįstama ir atskleidžia ataskaitos teisinės argumentacijos silpnumą. Ekspertų profesinė sąžinė valdė noras įtvirtinti, kad ir labai abejotinais būdais teisės į abortą kaip pagrindinės teisės klausimo iškėlimo legitimumą. Nors ES pagrindinių teisių nepriklausomų ekspertų tinklo nuomonė, kaip buvo minėta, ES institucijų teisiškai neįpareigoja, tačiau tai atspindi tam tikras ateities tendencijas ES. Geriausiu atveju jie atspindi šios dienos įtakingų aplinkų balsą. Ir šie balsai nežada komforto tiems, kurie turi
tarptautinėje teisėje įtvirtintos religinės sąžinės laisvės apsaugą. Abejotina, ar pagrindinių tarptautinių žmogaus teisų instrumentų autoriai sutiktų su tinklo ekspertų interpretacija. Ačiū. Toks naudingas studentam pranešimas bus ne tik jo, bet ir kitų prelegentų padarytos kopijos ir rytoj galės pasiimti. Šiandien jūsų, pavyzdžiui, redaktoriaus Staniš yra padarytos kopijos vertimo ir gali pasiimti, ką įdomu.